Suvalkijos Sūduvos kultūros centras muziejus kviečia į jaunųjų atlikėjų festivalio Karvelėlė Mėlynasai koncertus romantiškame Pažėrių dvaro parke. Liepos 2 dieną – scenos virtuozai ir jų mokiniai. Liepos 23 dieną – Balso dumplės LT. Rugpjūčio 1 dieną – Kilkit jaunystės sparnais. Rugpjūčio 13 dieną – Štrauso kūrybos perlai. Festivalio globėjas Edgaras Montvidas. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Daugiau informacijos pažiūrėj.info.